Sveiki, aš esu Dainora ir šiandieną kviečiu kartu su manimi eiti žvejoti seliavą. Šis būdas puikiai tiks tiem, kurie nori patogiai ir šiltai pasimėgauti poledinę žuklę. Todėl nieko nelaukdami, keliaujam. Pirmiausia, žvejodama ant ledo visą laiką naudoju Fish Dipper Premium batimetrinius žemėlapius. Išsianalizuoju dar namuose įvairius telkinius, potencialias duobes, pasižymiu tam tikrus taškus, kuriuos galėčiau patikrinti būdama vietoje. Taip galima sutaupyti labai daug laiko ir jėgų, gręžiant eketes ir ieškant vietos žvejybai. Kadangi esu pasižymėjusi keletą gilių vietų, manau, kad labai greitai rasim seliavų būrį, galėsim įsikurti ir pradėti žvejoti. Tikriname pirmąjį tašką. Kaip matau, žuvies tikrai yra. Jinai laikosi apie 28 metrus gylyje. Vieta tikrai tinkama žvejybai, bet smalsumo vedini, manau, galime patikrinti, ką rodo kitose taškuose. Kokią įrangą naudoju seliavo žūkliai? Tai pirmiausia, žeminį kotelį su itin jautriu galiuku arba sargeliu. Kadangi seliava laikosi itin giliai, sargelis arba jautri galūnė padės užtikrinti, kad ne tik pamatysite, bet ir pajusite kibimą. Prie kotelio pridarinau lengvą 500 dydžio ritelę, o valo gale kabinsime 6 kabliukų seliavinę sistemėlę. Sistemėlės apačioje kabinu svarelį, o viršuje kartais lempelę. Ant kabliukų maunu uodo trūklio lervą. Jeigu žuvis aktyvi, galima tikrai naudoti ir paeksperimentuoti su musės lerva. Taip pat rekomenduoju reguliariai pasišerti naudojant uodo trūklio lervą smulkės, kitaip dar liaudiškai vadinama džokeriu. Galima šertis tiek su šeriklėlė, tiek tiesiog į eketę. Tačiau tokiu atveju labai svarbu stebėti sonaro duomenis, nes žuvis gali pakilti ir reikėtų visgi prisiderinti prie jos. Seliavų žuklėje labai daug patogumo prideda sonaras. Su juo galite matyti, kur yra jūsų sistemėlė ir ją nuleisti į tą gilį, kurioje laikosi žuvis. O jei pakilus, pavyzdžiui, po pasišerimo, prisitaikyti ir padidinti savo šansus pagauti žuvį. Pravedimus galima daryti įvairius, tačiau jie visi yra gan aktyvus. Galima lengvai virpinti, kylant aukštyn ir žemyn. Arba šiek tiek didesniais mostais. Kilti lietai aukštyn ir žemyn. Diena jau eina į pabaigą, todėl po truputėlį baiginėsime ir savo žūklę. Tikiuosi, buvo informatyvu ir įdomu, todėl jeigu dar nebandėte, būtinai išbandykite poledinę seliavų žūklę. Ir tiek, neižvyno!